Vaikšto bomžas po miestą, renk bonkės, prisirinka būdą, pilnus du maišus, nuėjo į larioką pridavė. Už tos pinigus nusipirka vyną butelį. Nu ir savo večikę nuėjo į parką, atsisėdo ant suoliuko ir išgėręs nulūžo. Nu ir guliu jis ant suoliuko, nu ir čia vaikšto. Gėjus, nekadėjus, seniau pydarais vadindavo, dabar gėjus. Nu ir eina pro šalį, žiūrų, žmogus, bomžas guli. Apsidairė, nieko nėra, buvo, reik pamylėti, frešus. Nu, numojo kelnes, jis tą trūrina, tą bomžą, žinai. Bet kultūringas gėjus pasirodė, nu, žinai, pitaką. 5 eurus padėjo ant krūtinės ir nuėjo. Nu, supranti, tas bomžas prabund. Galvas, skaudų, jėzus, marė vėl pachmėlą, žinai. Žiūrėjom krūtinės, pitaks, eik tu, nachui, galvoj, nu, tai kaip čia pasisekė. Apsidairė, nieko nėra. Staigi, už to pitaką. Tos maišus paliką, nubėga į talariuką, duokit, sako, vyną du butelis. Pasėmė tos du butelis, grįžo atgal ant tų pačių saliukų, išgėrė ir vėl nulūžo. Nu, jis supranti, ai, du pydarai. Vat, gėjai, užankyčių susikybė per parką, žinai. Žiūr situaciją, žiūr, bomžas gulent, saliuką nulūžė, žinai. Tu sako, Rafaelis, sako, tai ką mes dabar viens kitą čia dabar? Špagosim viens kitam į subinę, va žiūrėk, saka, frešas guli. Nu, tas pagalvoj, nu davai, saka, pabandom. Nu, yra būtų viens pamylėję, ta bomža antras pamylėję. Nu, kultūringi, papitaką padėjo ant krūtinės, supranti. Nu, jie. Bomžas vėl prabundulė, žiūr, kurva, 10 eurų padėta ant krūtinės. Eik tu, nahui, nu, tai kaip taip, saka, kaip čia tokia, taip, sekas men. Nu, jis supranti. Nu, bėga iš karto pasiėmęs tos pinigus į lariukas, taip tik dedant. 10 eurų, saka, duokit, saka, man už visus vyno. Nors neblė, duokit geriau butelį degtinės, nes nuo jūsų vyno man kažko tai subinę skaudo.